Tąsa yra svarbu. Sveiki, aš esu Skirmantas Muilinauskas, o čia yra mano kanalas. Šiandien aš jums parašiau tikrai skirtinę istoriją, tai nieko nelaukdamas ir pradėsiu. Šiandien stovint jau šiek tiek darosi nejauku. Tiesa, prieš pradėdamas noriu ištarti vieną žodį ir tas žodis aišku yra ačiū. Ačiū jums visiems ir kiekvienam, kurie remia, kurie žiūri, kurie palaiko, kuriems rūpi, kurie remia ir dar kurie remia. Dar kartą. Tai žinokit, kad esu jums visiems tikrai be galo dėkingas. Mes jau tikrai tuoj pradėsim. Tik paminėsiu, kad man šiuo metu jau yra pateikti 2178 ieškiniai, todėl kiekvieno jūsų palaikymas mane tikrai labai įkvėpė. Palaukit. Visgi 2177 ieškiniai. Nu, paskutinis čia buvo tiesiog sąskaita už internetą, va matot, man jau ir internetą grasina atjungti, bet aš tikrai nepasiduosiu ir laiku susimokėsiu. Bet jau laikas jau tikrai eiti prie esmės, eikim prie esmės. Jūs net neįsivaizduojat, kokią skandalingą istoriją aš jums papasakosiu. Bus dar geresnė istorija negu paskutinėme mano įrašai. Vienintelė intriga auga. O po paskutinio įrašo aš vėl gavau krūvą jūsų žinučių, skambučių, pranešimų, atsiliepimų. Už visus tikrai esu labai dėkingas. Norėčiau gal pacituoti tik tai gal Arvido žinutę. Arvidas rašo, tęskite. Tai ačiū Arvidui už palaikymą. Aš tęsiu ir dar tęsiu. Nes tasa yra svarbu. Bet grįžkime prie mano jau minėtos skandalingos istorijos, apie kurią aš jums jau buvau užsiminęs. Ir visi jau susirinkę prie savo televizorių, visa šeima, va taip, per vidurį ir visi iš šonų ir laukia kažko labai įspūdingo. Net nežinau, nuo ko ir pradėti, nes čia, žinokit, yra toks skandalas. Gal pradėsiu nuo pradžių, nes gera pradžia, tai pusė darbo, o darbas žmogų puošia, o pusė darbo žmogų puošia tik pusiau. Tai taip išeina, kad aš prieš jūs būsiu tik tai pusiau pasipuošęs. Bet ką man iš viso puoštis, tai gal tada geriau pradėsiu nuo galo. Tada ačiū, kad žiūrėjote. Čia buvo Skirmantas Muilinauskas. Tai iki pasimatymo kitame mano epizode. Tai ačiū labai ir iki.